Labas vakaras. Žmogaus galimybės neapriepiamos, o stiprybė sunkiai nusakoma. Deja, anksčiau ar vėliau už visą tai susimokame. Jausmais, įtampomis, sveikata, praradimais. Kad to būtų mažiau, šį vakarą kalbame atvirai. Kad ir vakar, aš klausiausi paskaitą apie mikrobiomą, tai pasirinkau mokslininką Justin Sonnenberg, kuris dirba Amerikoje Stanfordo universitete. Ir būtent pristatinėjo 21 metais išleista publikacija būtent kaip nuo mitybos praturtintos probiotiniais produktais priklauso mūsų imuninis atsakas, būtent tyrinėjo uždegiminius prieš uždegiminius žymenis. Ir aš išklausau tokias paskaitas ir kartais pergalvoju iš esmės savo kasdienybę, ar aš galėčiau tai pritaikyti sau. Tai mano tas toksai smalsumas mane turbūt visur gyvenime ir veda į priekį. Ir tas nuolatinis noras sužinoti daugiau ir yra mano toksai pagrindinis variklis. Aš lygiai tas pats esu žmogus, aš esu Živilė, kuri yra emocinė valgytoja. Aš visą gyvenimą žinau, kad ir tokia būsiu, tik tai man tam reikia dėmesio. Aš esu Živilė, kur yra linkusi stambėti ir tai niekur nedings, bet tam reikalingas yra mano dėmesys, tai yra tam tikra meilės išraiška sau. Buvo gal ten periodais, kur ten kokia savaitė sunkesnė, po to tu vėl įvažiuoji toks, sakyčiau, įkritau į bedugnę ir gaudavosi ten išlipi, įkrenti, bet žmonės, kurie tuo metu aplinkui buvo, ten tas tolimesnis ratas, nieko jie nežino ir nieko nepastebėjo, nes tu iš tikrųjų išmoksti labai gerai slapstyti, išmoksti su tuo gyventi ir su tuo tvarkytis. Ko gero visi esame girdėję, kad žmogaus sveikatos pagrindas glūdi žarnyne. Biomedicinos mokslo daktarė Indrė Aleknavičienė tam pritarė savo tyrimais. O važinėdama tarp Kauno ir Kėdainių, automobilyje klausosi laidų apie genus, mutacijas, mikrobiotas ir bakterijas. Trilijonai bakterijų. Kiekvienas pilvėjų nešiojamas po kelis kilogramus. O mokslininkė tvirtina, jog esame ant didžiulių atradimų slenksčio. Netrukus bakterijų korekcijos gydys sunkiausias ligas ir tvarkys mūsų nuotaikas. Tai lieka maloniai nustepti. Tyrimai man pačiai yra labai įdomus, aš kiekvieną dieną su dideliu noru einu į darbą ir iš esmės mes turime unikalią galimybę dirbti kartu su Kauno klinikomis ir iš ten gauti pacientų pavyzdžius, jų kamienines ląsteles ir iš jų išauginti tokius mikroskopinius 3D žarnų modelius ir būtent tokias sukurtas sistemas vėliau naudoti analizuojant, kaip būtent mūsų organizmo ląsteles veikia, kaip ir minėjau, gerosios bakterijos, blogosios bakterijos. Šiuo metu dirbu prie projekto, kurio mokslinis pavadinimas skamba mitybos mikrobiomo metabolomo ašis žarnyno uždegiminiuose procesuose. Tai skamba iš tiesų sudėtingai, lūžta ausis. Kad ir kaip sudėtingai skamba Indrės tyrimo pavadinimas, paprasta kalbais reiškia, kaip mitybos įpročiai lemia žarnyno, o kartu ir viso žmogaus organizmo polinkis sirgti uždegiminėmis ligomis. Tuo tarpu pasirinkimu studijuoti molekulinę biochemiją Indrė niekada nebejojo. Tik per mikroskopą matomas pasaulis ją sudomino dar mokykloje, o sužavėjo studijų metais. Kaip aš įstojau į universitetą, tai buvo kiekvieną kartą kažkas, ką tu išgirsti ir tau tai yra nauja ir tu nori sužinoti dar, nes tai yra taip svarbu, tai yra tokie esminiai mūsų organizmo dalykai. Nu, ta prasme, ląstelės, genetinė medžiaga, kaip viskas vyksta, kaip tie organizmai vystosi, kokios yra sąveikos su kitais organizmais, tai tos studijos buvo
labai labai įdomios, labai įvairiapusiškos ir kiekvieną kartą tai, nežinau, mane savotiškai turbūt jaudindavo tos naujos žinios ir tas noras sužinoti daugiau. 10 metų biochemijos mokslo srityje dirbanti Indrė pripažįsta, akademinės žinios nenutolsta ir jos kasdienybėje, ypač kai reikia pasirinkti maisto produktų šeimos vakarieniai. Man tai yra jau natūralus įprotis, bet aš netgi turėdama tą įprotį, kiekvieną dieną vis tiek pagalvoju, kad Indrė, valgyk va šiandien tą, tą ir tą, ir tavo kūnui bus suteiktos, tarkim, iš vienų dalykų vitaminai, iš kitų dalykų energija, iš kitų dalykų galėsi raumenų ląsteles atsinaujinti. Kitus aplink mane gal tai vargina, ir kai aš pradedu vartyti akis, kad mes čia šiandien, oi, vaikai nori virtinių. Ir aš galvoju, o dieve, virtinių. Ar negalim kažką geriau? Nu, tai ir aš tada verdu tas virtinius tiems vaikams, bet šalia kokių brokolių pagarinu, kad būtų, nu, truputį geriau. Tai tie virtiniai iš esmės nieko blogo, bet man toksai visą laiką sužaibuoja. Ir tada aš pagalvoju, kad galim truputį geriau padaryti. Mokslo pasaulis toks neapriepiamas ir patrauklus, kad Indrė sako, nepajutusi, kaip nuėjo iki doktorantūros studijų. Aš šiuo metu esu biochemijos mokslo daktarė. Ką man tai duoda? Man tai duoda savarankiškumą kažkokį pagaliau. Kadangi turėdamas daktaro laipsnį, turėdamas pakankamai žinių ir svarius savo kažkokius mokslinius darbus, tu po truputį gali pradėti įgyvendinti savo idėjas. Turiu to pakankamai pasitikėjimo ir žinių inicijuoti kažkokius dalykus, kurie yra mano akimis svarbus žmonėms ir pasauliui. Žmogaus žarnyno mikrobiotos tyrimams pasaulyje niekada nebuvo skiriama tiek dėmesio, kiek dabar. Šiandien mokslininkai atranda unikalių dalykų, net ir apie mūsų lietuvių biologinį išskirtinumą. Pati skaičiau ne per seniausiai straipsnį vienos lietuvių mokslininkės, kad mes genetiškai turime polinkį geriau, tarkim, įsisavinti riebalus tenais lyginant su kitais žmonėmis. Tyrinėjant tą didžiulę, didžiulę įvairovę esančią žarnynuose, mes šiai dienai tikrai negalim pasakyti, koks turėtų būti sveiko žarnyno tas mikrobiomas ir koks turėtų būti tas mikroorganizmų profilis, į kurį mes čia galėtumėm tikėtis, lygiuotis ar siekti to. Ir tarkim, kaip analizuoju mokslinius tyrimus vat, pasauliniu lygmeniu, tai galima labai aiškiai suprasti, kad mikrobiomas skiriasi tarp valstybių, tarkim, tarp populiacijų. Ir netgi mano kolegų atliktas tyrimas, kur buvo lyginama lietuvių mikrobiomas su vokiečių mikrobiomu, labai aiškiai parodė, kad mes turime didesnę įvairovę negu vokiečiai. Mūsų žarnynuose gyvena daugiau skirtingų rūšių ir šiuo metu kol kas yra manoma, kad tai yra naudinga. Taip, kuo yra didesnė įvairovė žarnynuose, tuo tas organizmas galbūt yra atsparesnis, stipresnis. Mes dirbame su žarnyno uždegiminėmis ligomis, tai tarkim opinis kolitas, krono liga. Ir Lietuvos mastu kol kas tos ligos nėra taip smarkiai paplitusios, kaip tarkim yra vakarų valstybėse. Ir netgi turbūt galima galvoti, kaip man patiko mūsų profesoriaus išsireiškimas, kad galbūt tai yra vienas naudingas sovietmečio palikimas, kada mes gyvenome ne taip švariai, ne taip daug dėmesio telkdavom į paviršių dezinfekavimą, pasigriebdavom ten nuo žemės ir kriaušį, ir obolį, ir neplaudavom. Ir būtent tokie dalykai galų gale naudą turi. Mokslininkai įsitikinusi žarnyno mikrofloros tyrimai tai ateities medicina. Kaip bus galima gydymą personalizuoti mikrolygiu ir lygai veikti itin taikliu būdu? Tai tarkim, mūsų kaip mokslininkų užduotis yra išsiaiškinti ir gauti kuo daugiau patikimų duomenų, konkrečių būtent ligų sąsajų su mikrobiomu, išsiaiškinti, koks yra sveikų žmonių mikrobiomas, kaip visą tą dalyką lemia mūsų kasdieniai įpročiai, kaip tai lemia mityba. Ir panašus dalykai, nes tarkim, va šiai dienai paimus uždegiminės žarnyno ligas,
yra ištirta, kad sergant uždegiminėmis ligomis žarnyno bakterijų įvairovė yra daug mažesnė. Yra iš pacientų kamieninių ląstelių yra išauginami organoidai. Tai kitas rytis, kuri taip pat šiuo metu labai labai sparčiai vystosi, tai yra genų inžinerijos įrankiai. Tai mes turbūt visi jau girdėjome, kaip vienas iš mūsų Vilniaus universitete dirbančių mokslininkų pretendavo netgi į Nobelio premiją, sukūrė tas genetinės žirklės, kur potencialiai galbūt kažkada bus įmanoma iškirpti nepageidaujamą DNR ir taip išvengti kažkokių tais genetinių ligų. Labai įdomus akcentas, kuris jau moksliškai pripažįstamas, yra tas, kad žarnyne slypi ir nutukimo priežastis. Tačiau, pasak Indrės, to nereikėtų painioti su dietomis, nes dauguma jų yra tiesiog išgalvotos ir neturi jokio mokslinio pagrindimo. Ką šiai dienai žinome ir kas tikrai gerai veikia, tai yra įvairovė. Tai įvairovė ir kuo didesnė maisto įvairovė, kuo jis natūralesnis, aš turiu galvoje vaisiai, daržovės, neperdirbti grūdai, pilno grūdo, tarkim, produktai kažkokie tais rauginti dalykai, tai tą įvairovę palaikys, tikrai nepakenks ir viskas. Ir net tokie dalykai, kaip mane pastaruoju metu, net kartais gąsdina dėl to, kad yra rekomenduojama vienu ar kitų specialistų, tarkim, išbraukti visiškai tam tikras maisto grupės iš raciono, kaip, nu, tarkim, grūdus. Tai, nu, tai neturi mokslinio pagristumo. Šiai dienai tokie sprendimai mokslinio pagristumo neturi. Vakar kaip tik klausiau paskaitą apie 21 metais vykdytą tyrimą. Jisai buvo atliekamas Amerikoje ir buvo nustatinėjama kaip tik, kokią įtaką mūsų sveikatai turi, buvo dvi grupės atskirai. Vien skaidulų vartojimas ir tada buvo raugintų produktų vartojimas 5 porcijos į dieną. Tai turėkime mintį, kad tai buvo analizuojami sveiki žmonės, kurie savo racione turėjo 5 kartus, ta prasme, 5 porcijas į dieną raugintų produktų, tai jie net neskyrė kokių, tai galėjo būti raugintos daržovės, rauginti agurkai, kopūstai, kimči, jogurtas, kombuča. Tai buvo nustatyta, kad sveikų žmonių grupėje buvo tyriama 17 savaičių, tai mikrobiomo įvairovė, mūsų žarnyno bakterijų įvairovė nuosekliai didėjo visą tą laiką. Bet kas nustebino mokslininkus, kad žmonės, kurie pagyveno 17 savaičių, vartodami 5 porcijas į dieną, bent jau 3 porcijas į dieną raugintų produktų, kaip gerą įprotį, visiškai natūraliai pasiliko savo kasdieninėje rutinoje ir ta nauda matėsi ir toliau. Kai tuo tarpu žmonės, kurie vartojo tik skaidulas, kažkokio nei uždegimo sumažėjimo nebuvo stebima tose grupėse, nei įvairovės padidėjimo. Čia išlypia atsakymas, kodėl taip sunku pakeisti mytybą, sako Indrė, nes norą rinktis vienokį ar kitokį maistą lemia bakterijų rūšis, kurios jau gyvena žmogaus žarnyne. Nu, 2 geros porcijos tikrai yra. Aš, pavyzdžiui, kopūstus netgi pusryčiams valgo. Išsikepu kiaušinį su grikiais, šalia kopūstų, kitų daržovių. Kažkaip nemėgstu skirstyti, kas yra pusryčių maistas, kas ne pusryčių. Man, pavyzdžiui, kopūstai visos dienos valgymas. Vargu ar pusryčiams vaikai valgo kopūstus, tačiau su Indre sukame į kitą temą. Kaip suderinti atsidavusios mokslininkės karjerą ir šeimos interesus? Nenoriu čia sakyti, kad o Jėzus, kaip čia tu mokslininkė ir vaikų neturi, taigi čia viską labai lengva padaryti. Nėra lengva, tai yra pasirinkimas. Ir tarkim, aš iš labai ankstyvo amžiaus žinojau, kad aš noriu šeimos, aš noriu vaikų, tai aš savo vaikų susilaukiau dar prieš įstodama į doktorantūrą. Ir tai man buvo, iš esmės, mano gyvenime, tai buvo man prioritetas. Aš norėjau šeimos, aš norėjau vaikų, kadangi buvau jauna, man buvo 24 metai, kai susilaukiau pirmo sūnaus,
Aš daug negalvojau, kaip bus. Iš tikrųjų, aš norėjau ir tiesiog pasitikėjau savim ir galvojau, kad padarysi, Indre. Nu, ką, negali? Gali, viską tu gali. Tikrai būna dienų ir ypač šiais metais tų dienų tokių buvo, kad nu, neturiu kur dėti vaikų. Nu, neturiu, nu tai ką, susipakuoju ir važiuojam į darbą. Šeimos pasirinkimą persikraustyti iš Vilniaus į Kėdainius iš pradžių lėmė noras grįžti į gimtinę arčiau tėvų. Ir tik vėliau Indrė sako, prisiminė, kiek daug privalumų yra gyvenant mažame mieste. Mes susipakavom ir išvažiavom. Ir aš tiksliai netgi nežinojau, kaip atrodys tas mano gyvenimas Kėdainiuose, kadangi čia nebuvau buvusi jau, nu, ta prasme, nekūriau savo kasdienybės 12 metų jau, įsivaizdavau, kad mažas miestas, gal čia nebus ko veikti, ar mes nuobodžiausim, ir tada labai lengvai atėjo tie atsakymai, o ką aš Vilniui veikiu? Atsikeliu iš ryto, sėdu į automobilį, važiuoju į darbą, grįžtu iš darbo, visame tame dar turiu apgalvoti, kur mano vaikai, ką jie veikia, kuriuos reikėjo nuvežti, ką daryti, ir tada lieka kelios valandas vakare. Tai koks man skirtumas, kuriam mieste aš turiu tą rutiną. Man va taip atrodė, kai aš gyvenau Vilniuje ir nusprendėm keltis į Kėdainius. Kai mes atsikraustėm į Kėdainius, man atvirai sakau, man palengvėjo. Tas tempas čianais yra lėtesnis. Aš turiu daugiau laiko sau, turiu daugiau laiko savo vaikams. Ir tarkim, šiais metais aš galiu sauliaisti, pati lankau muzikos mokyklą, groju su pianinu, vaikštau sportuoti, tai dalyvaujam tikrai kiek įmanoma tam miesto gyvenime, stengiamės maksimaliai išnaudoti tuos mažo miesto privalumus. Tarkim, būna, kad aš, jeigu dirbu iš namų vat kažkokią dieną, aš nuo kėdės atkylu 5 minutės iki to laiko, kur man reikia jau kažkur būti ir aš be jokio vargo nuvažiuoju. Tai aš sutaupau daugybę laiko savo dienoje. Dabar mokslininkė daugiau laiko randa ir tapybai, kurią įkvepia ryškios mikropasaulio spalvos ir natūralios gamtos formos. Iš tikrųjų, tai iš fluorescentinės nuotraukos tiesiog piešiau ir tai yra antibiotikus gaminantis mikroorganizmas. Aš tiesiog mėgaujuosi gyvenimu ir jaunom šeimoms įsikurti mažesniuose miestuose, man atrodo, ir daug lengviau. Čia ir nekilnojamas turtas yra pigesnis ir tikrai yra vietos darželiuose. Mes be jokių problemų gavome pirmais metais vietas, kur išleisti vaikus ir tai yra valstybinės įstaigos. Ir esu patenkinta mano vaikams į mokyklą. Pirmokas naina pats, man nereikia vežioti, nes yra pora minučių į muzikos mokyklą, pora minučių į mokyklą, tai ir vaikai užsijėmė, ir aš nejaučiu ant savo pečių to didžiulio krūvio, kad man reikia kiekvieną kartą už visus viską apgalvoti ir mes galim gyventi vis laisviau, patys planuodami tą savo laiką, nes mažas miestas mums tai leidžia. Ir dar viena istorija. Nemokamų pietų nebūna, taip galvoja aktorė ir producerė, iki begalybės pasinerusi į darbus. Plačioje visuomenėje atrado staiga po serialo Trolių ferma. Moku už tai, kad galiu daryti, ką noriu ir sugebu, sako Gabija. O mokestis nelabai ir menkas. Įtampa, nuovargis, panikos atakos. Beje, pirmąjį patyrė lėktuve skrisdama į Ameriką. Toliau nerimas kartojosi. Iki šiol Gabija mokosi jį priimti. Šią žiemą išgirdau viską apie save ir kad esu pati blogiausia ir nėra blogesnės aktorės šitoj žemėj. Ir kad esu geriausia ir mylimiausia. Bet tai, manau, kažkur tiesa slypi kažkur per vidurį. Tai esu labai dėkinga visiems ir tiems, kurie rašo didžiausias kritikas, ir tiems, kurie rašo tada, kad kažkuom įkvepiau ar kažką smagaus pamatė, bet labai esu dėkinga savo artimam ratui, savo šeimai, savo draugams, kurie vat, šitą žiemą buvo netoli ir aš galėjau juos atsiremti, nes iš tikrųjų,
kai gauni labai didelį kiekį įvairių komentarų ir kritikos, yra sudėtinga tą balansą savo atstatyti, susidėlioti ir susivokti vėl, kas tu esi ir kur tu eini. Šių metų pradžia aktoriai, kino ir reklamų prodiuseriai nebuvo lengva, tačiau linksmas sutapimas. Tuo pat metu buvo pristatytas filmas Man viskas gerai ir LRT televizijos serialas Trolių ferma. Juose Gabi atliko pagrindinį vaidmenį. Pasak aktorės, išeiti iš vaidmens jai prireikė net mėnesio ir priešingai kitiems aktoriams salėje per premjerą ji nežiūri kino juostos, kurioje vaidina. Sunkus laikas buvo. Dar ir COVID-u sugebėjau susirgti. Tai kažkaip viskas labai persimalė. Gavau didelį vaidmenį, tai buvo Emilio Vėlyvio Zero filmas. Ir gavau kvietimą jau į premjerą, dar filmą buvau nemačius. Ateinu į kino teatrą, atsisėdu į kėdę, o ten tos kėdės didelės, aš ten, kadangi tokia nedidelė, tai aš man visos kėdės labai didelės. Pradeda rodyti Zero filmą ir aš galvoju, aš ten kažkaip gal kokioje 20 minutį mano personažas pasirodo. Ir aš matau save tam dideliam ekrane ir man taip nejauku pasidaro, tokios kažkokios, nežinau, baimės, gėdos ir nejaukumo jausmas, kad aš to kėdėjį va taip va, susislėpiau, kad tik toliau nematyčiau ir užsimerkus, beveik sukritus to kėdėjį, va prabuvau iki filmo pabaigos ir dar dairiausi, kad niekas nematytų, kad aš to kėdėjį ten susmukus sėdžiu. Vaidmuo režisieriaus Emilio Vėlyvio filme aktoriai buvo postumis. Tuo metu jis studijavo vadybą universitete ir dar susiviliojo aktorinius gebėjimus ugdyti New Yorko kino akademijoje. Tuo metu aš nusifilmavau pas Emilį Zero ir Viktoras Radzevičius, operatorius, man sako, Gabija, nu, kamera tave myli, bet tu kameros visai nemyli. Ir čia reiškia, kad kai tik tai kamera filmuoja, taip aš nepataikau į kadrą. Ir aš supratau, kad jeigu noriu vaidinti, man trūksta žinių. Tuo metu akademijoje nebuvo kino aktorių kurso ir nebuvo dėstytojų, kurie dirbtų su kamerom. Ir aš ieškojau, kur galėčiau važiuoti mokytis. Ir radau, kad yra New York'e, tokio New York Film Academy kursai, kur gali išvažiuoti keliam mėnesiam, labai intensyvus, po labai daug valandų per dieną, ir to mokytis. Aišku, aš būčiau norėjus važiuoti ten ir metam, ir dviem, bet labai daug pinigų reikėjo, ten tūkstančiais tie dalykai kainuoja, mes tokių pinigų neturėjom, ir kad ten eiti, ten rinkti, prašyti, kažkaip man net į galvą neatėjo tuo metu. Gabija prisimena, su vyru kino režisieriumi Ernestu Jankausku abiejų uždirbtus pinigus investavo į mokslus kino mekoje. Tačiau New York'e lengva nebuvo, teko išmokti skaičiuoti netgi pinigus maistui. Bet tada aš gyvenau taip, kad per pusryčius aš ten tokioj kavinėj valgydavau, gaudavau nuolaidą, ten valgydavau blynus, o per pietus valgydavau hotdogus New York'e, nes jie kainuodavo po 1,50 €, bet susidraugavau irgi su tuo pardavėju hotdogu, tai jis po to man pardavinėdavo tuos hotdogus po dolerį ir aš valgydavau du. Tai čia būdavo mano vat, pietus, tokie mažiukai, dar iki dabar man čia vienas atrodo skanesnių maistų. O vakare kartais aš vis nevalgydavau, nes tiesiog reikėdavo pataupyti. Tačiau nefinansiniai dalykai buvo didysis Gabijos galvos skausmas. Skrydžio New York'o metu ją aplankė labai keisti pojūčiai. Sakė, atrodė, kad tu jau smirsiu. Nors iš pradžių galvojo pervargo ar suvalgė kažką netinkamo. Aš tada nesupratau, kas vyksta. Aš galvojau, kad aš labai smarkiai apsinuodijau. Ir aš skridau iš Vilniaus į Berlyną ir iš Berlyno į New York'ą. Ir Berlyne mano sesuo tuo metu studijavo ir jinai dar mane pastiko, nes turėjom daug laiko iki to sekančio skrydžio. Ir aš įsikau, kaip man bloga, man ten viskas atrodo purtosi ir kojas pakirtinėja. Tai man dar nupirko tokius lašiukus Vokietijos vaistiniai nuo skrandžio. Tai dabar kaip prisimenu. Ir po to lėktuve, kas man padėjo, kai vat, jau skridau į New York ir irgi jaučiau, kad man ten labai negerai, šalia manęs sėdėjo toks vyras, kuris už mane matyti yra, buvo kokius gal 5 kartus didesnis, tai mes, labai juokinga tokia hebra, kur ten, visiškas kontrastas.
Ir aš pradėjau su juo kalbėtis. Ir jisai su manim kalbėtis ir man kažkaip tada primo. O po to, prisimenu, Niujorke, kai nusileidau, sėdau į metro ir metro man vėl negerai pasidarė. Aš važiuoju tuo metro ir galvoju, ką man dabar daryti, nei įkvėpti negaliu, nu toks visiškai, ir nesupranti, kas vyksta, nes tiesiog tuo metu man nieks nebuvo pasakęs. Ir aš prisimenu, ant metro durų yra užrašas toks, nesiremkit ant durų. Ir aš tada tą užrašą skaičiau non-stopu, nesiremkit ant durų, kad tiesiog ne, nu vat, kažkaip nukreipi nedėmesį. Po 3 mėnesių grįžus iš Niujorko, Gabija kreipėsi medikus. Tyrimų rezultatai buvo geri, tada pasuko pas psichologą. Sako, daugiau nei prieš 15 metų emocinė sveikata dar buvo stigma, Gabija pastebi. Aplinkiniams buvo gerokai labiau suprantamas ir priimtinas fizinis negalavimas, bet ne dvasinės ar emocinės kančios. Kai buvau 12-tokė, buvau susidūrus su nemigom, tai jau turėjau šiokią tokią patirtį. Ir man iš tikrųjų labai pravertė Niujorkas, nes jau tuo metu, kai aš studijavau Niujorke, buvo labai priimta Amerikoje aktoriui vaikščioti pas psichologą. Būtent dėl tos vat, skalbenkės, kad tiesiog turėti kažkokį tai ritmą ir balansą. Plus, kai vaidini, psichologinės žinios apie save, tuo pačiu ir apie kitus tau irgi praverčia dėliojant vaidmenis, tai aktoriai netgi buvo skatinami, kad iš tikrųjų vaikščiotų pas psichologą, kaip kad į sportą. Aš save taip dalinu į tą, kuri buvo prieš nerimo ir panikos atakas, ta, kuri gyveno su nerimu ir dabartinė. Kažkaip vis tiek yra 3, nors jos visos, nu, tas pačios. Tai teko save priimti. Teko priimti, kad neideali, kad su daug trūkumų. Teko priimti, kad yra žmonių, kurie myli ir yra žmonių, kuriems tu nepatinki. Bet, nu, toks gyvenimas, kitiems gal paprasčiau gaunasi, jų trumpesnis toks kelionė, iš karto nuo A iki B, man tai tam, kad nueiti iki B, reikėjo iki Z pirmą nusigrūsti. Tai aš toks, nu, kažkaip man šiandien tą skalbenkę visur, tai žodžiu, toj skalbenkiai prasitampau, kol susirandu, koks ten kelelis. Prireikė laiko ir pastangų, kol Gabija išmoko susigyventi su emocinės sveikatos niuansais. Iš prigimties jautri perfekcionistė teigia. Nėra vienos priežasties, kodėl žmogo aplanko nerimo ar panikos atako, sako, tokiu metu svarbu nebūti vienišai ir turėti ką atsiremti. Aš esu šiuo metu pasveikus, gerai jaučiuosi, gyvenu normalų savo gyvenimą. Jo, tai vyras irgi tą skalbenkę įsigrūdo, tai mes kartu turime, nei jam tai tikrai buvo nelengva. Bet dėl to aš jį dar labiau myliu. Nes jis, jo, jis visą laiką šalia buvo. Jam, žinau, kad buvo ne kažką kars nuo karto į mane žiūrėti, nes buvo periodas, kai aš iš namų išvis neišeidavau. Ir sesė buvo šalia, ir jai esu labai dėkinga. Jis būdavo kartais, nes mano psichologija čia netoli na mano namų dirba, man būdavo kartais, kad aš negalėdavau išeiti iš namų iki psichologijos. Tai tuos vat kelis metrus būdavo sesė atvažiuoja ir mane nuveža. Tai jeigu ne tie du žmonės, tai kitaip jisai dėliotusi, bet jie buvo ir aš jiems dėkinga. Anot Gabijos, nerimo sindromą jį teko priimti kaip pakeleivį. Šiandieną jis su humoru žiūri savo ligą ir kalba atvirai, kas padeda išeiti ištikus panikos ar nerimo atakoms. Vienas iš juokingų yra, kad man patinka tada skalbinius lankstyti. Aš tada lankstau skalbinius ir dedu tvarkingai į spintą, perdėlioju spintoj drabužius. Kažkoks man reikia judėti, nes aš žinau, kad kuo aš ilgiau būsiu vat, susispaudus ir vienoj vietoj, tuo labiau aš tą paniką arba nerimą maitinsiu. Tai vat, man kažkaip su tais skalbiniais labai padeda. Tada turiu porą tokių saldžių nuodėmėlių, tai yra kompiuterinių žaidimų. Tai vat kartais juos žaidžiu, nes irgi vat nerima malšina. Bet skalbiniai visada suveikia. Bet problema yra tokia, kad tu nežinai, kada tau atsitiks.
ir tu nežinai, ar tu turėsi jau vat, tuo metu skalbinius balkone pakabintus. Tai vat, nežinau, reikia dažnai matyti skalbti. Kalbėtis padeda, bet kalbėtis mažiausiai norisi. Tai vat tą tiesiog kartais reikia perlaužti. Pasagabijos per panikos priepolį širdis plaka greičiau, rankos prakaituoja ir dreba, išsikreipia vaizdas ir garsas. Aktorė dar kartą primena, ką reikia daryti ištikus nerimo sindromui. Realiai tu turi daryti tai, ko labiausiai nesinori. Labiausiai norisi, atrodo, gulėti lovoje užsiklojus adijalu ir su nieko nebendrauti, o realiai labiausiai padeda išlipimas iš lovos ir bandymas komunikuoti visų pirma su savim, o tada su kitais aplinkui. Ir nu, man tai, aš tai, kai tai atradau ir kai sugebėjau perlaužti tą kodą, tai realiai pagerėjo mano gyvenimo kokybė. Kitas dalykas, nepamiršti kvepuoti. Jeigu labai išsigasti ir atrodo, kad tikrai miršti, nieko baisaus yra paskambinti greitai pagalbai, trumpuoju numeriu, ir ten tikrai irgi tau padės. Nieko nėra gėdingo skambinti psichologinės pagalbos numeriu ir ten ieškoti pagalbos. Geriausiu atveju skambinti kažkam artimam, bet kartais jo santykiai būna sudėtingi. Facebook'e yra nemažai grupių žmonių, kurie susiduria su šitom problemom ir iš tikrųjų galima ir tose grupėse dalyvauti, tai ten galima ir istorijų paskaityti arba kaip blogai irgi parašyti ir irgi palaikymo susilaukti ir ieškoti to, kas padeda. Nemokamų pusryčių nebūna. Už galimybę daryti tai, kas patinka, moku įtampą, nuovargiu ir stresu, sako Gabija. Priešingai nei dauguma aktorių, jai netenka laukti pasiūlymo vaidinti. Su sutuoktiniu abu vadovauja kino gamybos kompanijai, produsuoja filmus, reklamas, vaidina, net ir parašo scenarijų. Sako, aktorystės mokslai New York'e išmokė įvairiapusiško žvilgsnio profesiją ir nelaukti svajoto vaidmens. Mano atveju aš tiesiog nemėgstu laukti kitų malonę, gal skamba taip kažkaip keistokai, bet jeigu einu kažkokiu tais keliu ir žinau, kad galiu, kaip sakant, tą kelią savo pati ten prasikasti, tai pasiimsiu kastuvą ir eisiu dirbti. Nors kartais taip, žiūriu į kitus pavydžiai ir galvoju, va, aš čia kasu, kitiems kas nereikia. Bet iš tikrųjų man patinka kas. Gal pabaigsi? Gal pabaigsi? Sėsk į mašiną. Sėsk į mašiną. Aleksandrai. Saš. Beje lengviausio kelio Gabija su Ernestu nesirenka ir savo kuriamiems filmams. Juose atvirai kalba opiomis temomis. Nuo įsivaikinimo iki panikos ir nerimo atakų. Ne tau vakare teks grįžti į vaikų namus. Aišku. Ir labai džiaugiuosi, kad po Sašos buvo keli žmonės, kurie man parašė, kad jie pažiūrėjo filmą ir nusprendė praeiti įvaikinimo kursą. Tai man nereikia apdovanojimų už filmus, man nereikia ten, nežinau, tūkstantinių žiūrovų. Aš kūriau tą filmą, norėdama pradėti diskusiją, o gavosi taip, kad kažkas nusprendė praeiti tą kursą. Tai realiai mano požiūris į kiną yra toks, kad aš noriu kurti tai, kas vėliau kažkam gal padės, ar kažkur mes kažką plačiau pažiūrėsim. Kaip kad man viskas gerai buvo kurtas, norint kalbėti apie psichologinės temas. Ir taip, ne visiems tas filmas patiko, buvo žmonių, kuriems jis buvo per sudėtingas, buvo kam per lengvas, bet buvo žmonių, kurie rašė, kad jie pasijautė, kad jie nėra vieniši ir kad ne jiems, vieniems atsitinka panikos atakos ir nerimai. Gabijos ir jos sutuoktinio galvose nuolatos verda ne viena idėja. Santuokoje pora daugiau nei 17 metų. Gabija su humoru atsiliepia apie dviejų meninkų gyvenimą po vienu stogu. Mums tai lengva, sako, bet stogui ne, jis vis kilnojamas. Ir va, turim kaminą, tai būna rūksta dūmai. Bet lygiai kaip, kad mes aistringai pykstamės, mes ir aistringai vienas kitą mylim. O Jesus, kaip nuskambėjo cheesy. Abu mes labai gerai žinom, kaip turi būti kūrinyje. Ir kartais abu kitaip skirtingai žinom. Jam atrodo, kad turi būti balta, man atrodo, kad turi būti juoda.
Nu, ir tada ginčijamės. Bet jeigu žaidžiam šachmatais, Ernis visada laimi. Tai jis yra pakankamai gudrus žaidėjas. Poro santykiai susipinę visose srityse. Taigi abur pasiginčia ir pasipyksta, tačiau tvirto ryšio paslaptis, atvirumas ir išsikalbėjimas. Jo, kalbėjimas. Labai daug kalbėjimo. Ir netgi ten, kur tu nenori sakyti, bet sakai. Stengiamės netikėti, kad egzistuoja telepatija. Tai nors kartais iš tikrųjų mes labai panašiai mąstom ir būnam labai panašiose bangose ir galim ten nešnekėti vieną su kitu, nes labai panašiai galvojam. Bet aišku, kaip tiek metų kartu esi matyti su panašiai. Aš esu labai ugninga. Neveltui mano vardas Gabija. Aš greit užsidegu, bet ir greit galime ten užgesinti. Manęs visur pilna, manęs visur daug. Aš esu aktorė, tai reiškia, kartais bučiuojas su kitais vyrais, o ne su savo vyru. Negaminu maisto. Tas negaminu, bet tikrai ne kažką man ten gaunasi. Nesu labai šeiminiška. Tai vat nežinau, nežinau pliusų. O Ernis tai yra nu, absoliutus pliusas. Ilga plaukis, aukštas, muzikantas, dar ir režisierius, apsiskaitęs, filmų matęs, nuostabiai gerai gamina. Nu, ta prasme, realiai, svajonė. Tai, sakau, aš nežinau, kas dar kitas mane ištartų tiek metų. Vardydamas stoktinio teigiamybės, aktorė atvirauja. Jis esas ta žmogus, su kuriuo gera ir lengva sėdėti bei tylėti, o jų dviejų kasdienybę pralinksmina augintiniai. Katinai šiuo metu, su kuriais mes mėgstam netgi lakstyti kartu. Juos vaikyti po visą būtą, tai jie bėgio, ar mes bėgiojom, ten tikrai atrodo kaip jo tokie namai pilni arklių. Tada prieš išeidami iš namų nusišypsom į veidrodį ir pastuksenam. Nežinau, kada šitas atsirado, bet labai seniai. Neturim televizoriaus mėgamajam, nesinešam į mėgamąjį telefonų. Stengiamės išvažiuoti atostogų tik tai dviesą. Nes net kai kartu dirbam, vienas kitą pasilgstam, nes tai vis tiek, kai tu kartu dirbi, tai nėra apie santykį, tai yra apie darbus. Tai stengiamės vienas kitam skirti dėmesio, leisti vienas su kitu pabūti ir tai dažniausiai yra tos akimirkos, kurios man pačios fainiausios. Dietos, badas, persivalgymai. Užburto rato sindromas paauglystėje buvo gerai pažįstamas vokalistei Živilei Povilaitytei Buzaitei. Vėliau prie valgymo sutrikimų dėja prisidėjo organizmo uždegimai ir net sunki diagnozė. Tačiau po 15 metų kovos su antsvariu, Živilė sako, atrado būdą, kaip suvaldyti nuolatinį alkį. Ir dar tikina, supratusi, jog tokia ji ne viena. Kad esu linkusi priaugti svorio, supratau 14 metų būdama. Na ir žinoma, tai kažkur tai buvo 98 metai, tuo metu nebuvo nei jokių patarimų, tarkim, nei interneto namuose pas mane nebuvo, nei patarimų kažkokių realių, gerų, ką daryti, kad man tas svoris neauktų. Kaip ir nebuvo, tai buvo mano tas kelias, prasidėjo labai žiauriai, vadinkime taip, aš vadinu, kad žiauru dėl to, kad teko badauti, teko vemti, teko vartoti tik vieną produktą, teko išbandyti įvairiausių dietų. Dabar jau gerokai vyresnė Živilė Povilaitytė Buzaitė sako suprantanti, kodėl paauglystėje taip elgiasi. Tuo metu Džizvilės slapyvardžių žinoma dainininkė buvo priklausoma nuo eitin liekno kūno kulto, stipriai vertinto muzikos ir pramogų pasaulyje. Choreografijos, tarkim, ar ne pamokos, ir jos, tarkim, vat, pasižiūrėdavo, jinai, tarkim, į mergaites ir sakydavo, vat, tu ir tu,
jums jau reikia dietos. Ir mes tikrai nebuvom labai stambios. Mes buvom šiek tiek apvalesnės, tai yra 14 metų bręstančios mergaitės, tai kūnas keičiasi, bet kaip tai daryti? Mums neduodavo jokių patarimų, mums duodavo, pavyzdžiui, patarimus iš balerinų gyvenimo. Tai tikrai, tikrai nesveiki patarimai. Pati popkultūra, prisiminkim, tarkim, 90-tasis dešimtmetis, kas? Kristina Gulera, Britney Spears, pradėjusios tik tai savo karjerą, itin liesos, ar ne? Tada mados industrija, žemų lieminių, itin aptemti džinsai, plokščio pilvuko reikalaujantis marškinėliai. Tiesiog tai buvo visur aplinkui ir dar be viso to aš dar gerai pamenu, kai mokykloje sveikatos patikros metu, ar ne, musgi sverdavo. Tai nepaisant to, kad aš 1,76 m, ar ne, mano ūgis, sverti daugiau negu 60 kg, tai buvo kažkoks tabu iš viso. Jaunai kaunietei viena už kitą griežtesnės dietos buvo tapusios kasdienybę. Net tėvai negebėjo paauglės sustabdyti nuo pavojingų bandymų lieknėti. Iš tikrųjų, tai savo šitą kovą aš kovojau viena ir slėpdama, mano mama nežinojo, kad man yra tokios problemos, aš slėpdavau, kad taip aš pavalgiau, slapsydavausi nubėgti tualetą, kada persivalgydavau, kad negirdėtų ir iš tikrųjų tik tai išleidus knygą mano šeimos nariai ir sužinojo, kad taip ilgai su manim vyko, nes man buvo gėda, tai buvo mano kažkoks, vat, mano, aš jaučiausi tiesiog nevykėlę, kad man taip buvo. Užsiminėjau emocinių valgymų, tai vadinasi taip, kad sukyla emocijos ar nuo scenos, ar mokykloj, pavyzdžiui, mokykloj patyriau tikrai labai daug patyčių, tai ką, grįžti namo, prisikimši taip, kad skauda, tada eini išsivemti, tada badauji, po bado ateina vėl persivalgymas. Tai va, tokie va būdai būdo, aš kaip sakau, kaip jaučiausi kaip akordeonas. Išsiplečiu, susitraukiu ir tai buvo nuolatos. O tiesiog, kadangi rezultatai buvo geri ir, tarkim, iš scenos vadovės, gaudau komplimentų, kad va, na, va, pasižiūrėk, viskas tvarkoja, susitvarkiai su savo svoriu, nepaisant kokiais būdais aš tai dariau. Netrukus grįšime į laidą. Dabar anonsų laikas. Likite su LRT televizija. Aš lygiai tas pats esu žmogus. Aš esu Živilė, kuri yra emocinė valgytoja. Aš visą gyvenimą žinau, kad ir tokia būsiu. Tik tai man tam reikia dėmesio. Aš esu Živilė, kuri yra linkusi stambėti. Ir tai niekur nedings, bet tam reikalingas yra mano dėmesys. Tai yra tam tikra meilės išraiška sau. Nuolatinis savęs alinimas ilgai nevirto visą puokštę ligų. Atsirado skrandžio OP, dirgliosios žarnos sindromas, sunkus virškinimo sutrikimai ir organizmo uždegimai. Visų pirma, tai aš tiesiog nualinau savo imuninę sistemą ir man prasidėjo daugybiniai inkstų uždegimai. Tai buvo visų pirma tai. Ir man kaip pasakė, kad Živilė, jeigu tai dar kartosis, tai tau inkstų nepakankamumas yra pakankamai arti. Be abejo, ir mažo kraujystė buvo ir skrandžio OP, iš tikrųjų baisu, kai nevemti ir vemi krauju. Tai tokie dalykai, nors supratau, kad tai tiesiog tai veda kur į pražūtį. Tai veda į pražūtį ir o skausmai, virškinimo trakto skausmai, tai tiesiog būdavo konstanta kasdieną. Prie to be abejo ir prisidėjo būtent tie mano sveikatos sutrikimai, nes mane tai realiai išgazino. Nes aš kažkaip, žinot, kaip ir visiems žmonėms, tol, kol viskas gerai, tol yra gerai, bet kada jau susiduri su rimtais dalykais ir pakankamai jauna, tai va tada savaime ateina sprendimas kažką keisti ir daryti tvariai, o ne žaisti dietomis. Aš tiesiog labai pavargau, prisipažįsta Živilė, bet nuleisti rankų negalėjau, ne mano būdas. Dabar Kačerginėje ant Nemuno kranto su vyru verslininku gyvenanti Živilė džiaugiasi, kad jai užteko drąsos ir ryžto sulaukus 21 pagalbos ieškoti psichoterapeuto kabinete. Ten jie išgirdo žodžius, kurie privertė sustoti ir pažvelgti į save kitaip. Pamilk save pirmiausia, mylėk save ir tada viskas palaipsniui ateis, bet tas mylėjimas savęs tai nėra nuleidimas rankų ir pasidavimas, tarkim, kad vat, okay, aš,
aš pasiduodu, tegu tą svorį saugo, vat, esu tokia, kokia esu, ar ne? Tai ne, nes meilė savo tai yra prižiūrėjimas savo sveikatos. Tai svorio augimas nėra irgi suderinamas su sveikata, ar ne? Tai va, tai tiesiog mylėk save, priimk save tokią, kokią esi, priimk save jautrę, priimk save Živilę. Okei, aš esu Živilė, gimiau tokio šeimoje, tokiose sąlygose augau, ar ne? Daug visokios analizės, daug supratimo ir daug savęs vadinkime, net ir pateisimo tam tikrą prasme, nes labai visą laiką galvoju, kad nu, aš nesu nevykėlė, tai čia yra mano problema. Aš tikrųjų, kad sąlygos buvo tokios, kad tiesiog nebuvo kitaip, kaip man kovoti su patyčiamis, nebuvo kaip kovoti su šeimos skurdu, pavyzdžiui, ar ne? Nu, kaip? Nu, aš nieko negaliu padaryti. Aš gėjau grinai tik tai dėl estetinių klausimų, bet iš tikrųjų tai ne tame buvo esmė, tai buvo psichologiniai klausimai, kuriuos man reikėjo išspręsti ir natūraliai ir svoris dėl to ėmė kristi, ar ne? Pasiryžau sau padėti ir pasiryžau save mylėti tą aukščiausią formą, vadinasi, kaip? Kad rūpinti savo sveikatą ir rūpintis ir augančius svorį, nes mano manimu, ir tai yra meilės išraiška sau. Aš nusprendžiau pagalbos ieškoti tiesiog tokioj tinkamai vietoj, tai yra mokslinė literatūroje, ir surinkusi daug informacijos, taikydama patis sau tą informaciją, kurią aš gavau, aš sutvarkiau su savo emociniu valgymu, susitvarkiau su augančiu svoriu. Pirmiausia, Živilė sako, pradėjusi vengti miltinių patiekalų ir cukraus. Nuo sukauptų žinios jai tapo rodymu, kad visos bėdos organizme dėl angliavandenių. Išėmiau miltinius patiekalus iš savo raciono. Nebuvo lengva, kadangi glitimas jisai yra kelintis priklausomybę lygiai taip pat kaip ir cukrus. Turbūt ne vienam yra sunku atsisakyti bandelės, krosano ar picos ar makaronų. Tai visų pirma miltiniai patiekalai ir pridėtinis cukrus. Tai buvo, iš principo, buvo pats didžiausias pagrindas, kas man padėjo jau ateiti tą tinkamą gerą kelią ir jau nebepatirti nei svorio didėjimo, nei, svarbiausia be abejo, tai yra sveikatos prasme, man dingo skausmai pilvo. Tai per kokius 5 metus man pavyko taip stabilizuoti ir nejusti tų tokių staigių priepolių valgymo norėjimo, ar ne, tai, kad save kažkaip užkimšt, kompensuoti. Živilė tikra, laimėjo atradusi tinkamus ginklus, tačiau puikiai suvokė, kad kovoti reikės kasdieną ir visą likusį gyvenimą. Bet aš lygiai tas pats esu žmogus, aš esu Živilė, kuri yra emocinė valgytoja. Aš visą gyvenimą žinau, kad ir tokia būsiu, tik tai man tam reikia dėmesio. Aš esu Živilė, kuri yra linkusi stambėti ir tai niekur nedings, bet tam reikalingas yra mano dėmesys, tai yra tam tikra meilės išraiška sau. Živilės svoris dabar stabilus, kaip ir atrasta mityba su mažai angliavandeniu ir daug sporto. Norėdama savo triumfą įprasminti, jis nusprendė su kauptomis žiniomis pasidalyti, parašyti knygą. Ne receptų, kaip daug kas galvoja, bet mokomoje, kuria būtų suprantamai paaiškinta, kaip veikia organizmas, kaip jis reaguoja į skirtingus maisto produktus, kaip serga ir kaip gali pagyti. Kada jau buvo taip patys sustabilizavau savo ir svorį ir įvažiavau į tą gyvenimą ir kada aš pasakiau viskas. Aš dabar jaučiuosi laiminga ir man reikia vat, jau ją įprasminti tą laimę savo ir tą laimėjimą. Tai ta knyga taip ir savaime ir atsirado ta idėja. Parašyti knygą užtruko gerus 2 metus. Anglų filologijos bakalaurą ir žurnalistikos bei medijų analizės magistrą baigusi Živilė rašė anglų kalbą. Jo labiau, kad ir tiriamąją medžiagą lengviau buvo rasti angliškai, nei lietuviškai. Bet paskui pagalvojau, aš tikrai labai labai noriu, kad mama paskaitytų knygą. Labai labai noriu, kad tėtis paskaitytų knygą. Labai noriu, kad sesuo mano paskaitytų knygą. Ir tada nusprendžiau, kad visgi leisiu ir lietuvių kalbą. Tiesa, pati mokyti artimųjų, kaip sveikai gyventi Živilė nepuolė. Aš apskritai per prievartą mylimas nebūsi, tai niekada per prievartą nieko nekišau. Jeigu manęs klausia patarimo, aš duodu patarimą, jeigu manęs neklausia patarimo, aš tiesiog nepatarsiu. Bet jeigu man skundžiasi ir sako, na va, čionais va, vėl priaugo arba prastai jaučiuosi, va tada aš galiu pasakyti, kad na,
atkreipdėmėsi, ką darai ir ką valgai. Mano mama galbūt nelabai dalinasi taip verbaliai, ar ne, tarkim, bet jos ašaros akise labai, labai daug ką pasako. Mano mama labai jautrus žmogus, labai geras žmogus ir labai norėčiau, kad jis labiau save mylėtų dėl to. Tai mano mama labai didžiuojasi manim, kad išdrįsau, nes jis galvoja, kad tai yra labai, labai drąsu. Būnant žurnalistai, ne dietologijai, ne medikiai, visgi kišti koją šitą balą. Tai nėra tokios magiškos piliulės, kad išgėrėjai ir na va, staiga tau viskas susitvarkė. Ne, tai yra taip, kaip per tiek, kiek laiko priaugai, tai per tiek laiko gali sveikai numesti tam, kad turėti tos svarius rezultatus, tai vadinasi, kad tiesiog nebepriaugti. Tiek apmąstymų šį vakarą, mus rasite Mediatekoje savo patogiu metu. Gero ir taikaus vakaro su LRT. Dabar žinios. Susitinkame kitą pirmadienį. Būkite sveiki, saugus ir laimingi.